Įsivaizduokite, saulė, jūra, vasara, šilta, gal net karšta ir smėlis. Ant smėlio jūs statote smėlio pilį. Didelio ar mažo, nesvarbu. Statote, stengiatės ir štai atplaukia didesnė ar mažesnė bangelė ir ją nuplauna. Jūs vėl statote ir vėl didesnė ar mažesnė banga ją nuplauna. Taip kartais atsitinka ir mūsų gyvenime, su mūsų gyvenimais. Mes labai stengiamės, kažką statome, kūrėme, darome, bet tarsi ateina kažkoks tai įvykis, sudėtingesnė situacija ir nuplauna. Kodėlgi taip atsitinka? Todėl, kad savo gyvenimą mes statome ant smėlio pamato, ant smėlio. Tam, kad taip nebeatsitiktų, labai svarbu savo emocinį pamatą sustiprinti. Niekam nepaslaptis, kad daugiausiai trauminių įvykių, nesėkmių, kažkokių tai neigiamų išgyvenimų įvyksta vaikystėje. Iš to ir susideda mūsų pamatas. Taigi savo knygoje aš sudėjau istoriją žmonių, kurie pasiryžo psichoterapinėse konsultacijose keisti tą savo suvokimą, peržiūrėti savo patirtis tam, kad galėtų jas pakeisti, perdirbti, išgyventi vėl iš naujo ir paleisti. Tam, kad pastatytų tvirtą namą, savo gyvenimo namą, kurio nebenuplauna kažkokios stresinės situacijos, kuris yra tvirtas, nepaisant nieko. Žinot, labai dažnai būna, kad žmonės nusiperka naujausią kompiuterį ir sako, bet man būtinai instaliuokite 10 Windows'us. Kažkokia sena versija. Yra 12, gal yra kokie, nežinau, 15 ar dar kažkelinti. Bet ne, jie tų nenori. Sako, ne, aš žinau, 10 moku su jais dirbti ir man reikia tik tai jų. Koks tikslas pirkti naują kompiuterį, jeigu tu naudojasi sena programa? Bet kaip be būtų keista, mes dažnai taip elgiamės gyvenime. Mes turime visiškai naują aplinką, susikūrėme naują šeimą, kuri yra kitokia nuo mūsų pirminės šeimos, kurioje galbūt vyko kažkokie sudėtingi išgyvenimai. Bet ir gyvename pagal tą pačią programą. Naujoje situacijoje naudojame tą pačią išgyvenimo programą. Tai šitos istorijos turėtų, labai linkiu ir norėjau, tikslas buvo toks, kad šitos istorijos padėtų jums atpažinti tas jūsų programas, pagal kurias jūs gyvenate, kad jūs pasistatytumėte tvirtą pamatą. Nebe smėlio, o tvirtą pamatą, ant kurio galėtumėte statyti savo naują, gražų, tvirtą namą. Taip pat šitoje istorijoje, šitoje knygoje įdėjau ir istoriją apie savo plaukų netektį. Tas buvo toks ganėtinai netikėtas trauminis įvykis. Tai nebuvo vėžys, nebuvo chemoterapija, tai buvo staiga užklupusi autoimuninė liga. Tai kam įdomu, kviečiu susipažinti, paskaityti, atrasti kažką naujo apie save.